Sveiki, mėlyjei. Šiandien kviečiame užsukti į Lazdijų rajoną, Rudaminos miestelį. Seniai praėjo tie laikai, kai Rudaminos upelis tekėdamas pro dvarą tamsias rūdis nešė, o žmonės baudžia vaidami purva Rudaminė. Tad ir ta vieta žmonių praminta Rudamina. Dabartinės Rudaminos apylinkės 16 amžiuje buvo paaugusios miškais ir priklausė Nemunaičio girininkijai. 1536-aisiais čia buvo įsikūręs tik vienas kaimas Karužiai. Ši girininkija 1576-aisiais buvo atiduota saugoti, valdyti ir tvarkyti Gardino patarėjui Grigaliui Masalskiui. Dar po keliasdešimt metų jis su žmona Marija pastatė bažnyčią. Istoriniuose šaltiniuose minima, kad Rudaminai 17 amžiuje buvo suteiktos Magdeburgo teisės, tačiau jomis nepasinaudojo ir liko eiliniu bažnytkaimiu. Apie Rudaminą, Piliakalnį ir aplinkinius kaimus sklando įvairiausių legendų. Seniai gyveno ponas. Jis turėjo dukterį vardu Mina. Minos plaukai buvo rudi. Jinai kiekvieną dieną vaikščiodavo po kaimą. Gražiai pasipuošusi ir aukštai iškėlusi galvą ir su nieko nebendraudavo. Miestelio gyventojai jos nemėgo, todėl dažnai sakydavo, eina ruda Mina. O dar kitaip sakydavo, eina ruda dama. Todėl ir buvo šis miestelis pramintas Rudamina. Rudaminos buvusio dvaro rūmai ir parkas, klebonija ir Rudaminos švenčiausios trejybės bažnyčia darni architektūros paveldo sankaupa atspindinti visą miestelio praeitį. Bažnyčia stovi miestelio centre, į pietus nuo aikštės aukštumoje, pagrindinių fasadų atgriežta į vakarus. Netaisyklingos formos ir nelygų šventorių juose žema akmens mūro tvora. Kadangi bažnyčia statyta keliais etapais, tai jos architektūra, ypač fasadai, nevieningi. Jose yra įvairių stilių pėdsakų, nuo renesanso iki istorizmo. Bažnyčios bokštus puošia liaudės meistrų nukalti ornamentuoti kryžiai. Bažnyčios vidaus erdvė šviesi. Altorius ir paveikslus menininkai sukūrė barokinius, taip pritaikydami juos prie bendro stiliaus. Dabartinėje Rudaminos bažnyčioje yra senas iš jos pirmtakės išsaugotas 16 amžiaus pabaigos Marijos dangun ėmimo paveikslas, padovanotas dvarininko Kašico. Tas paveikslas, tapytas ant lentos sidabro apkaustais, arkos formos rėmais, papuoštas kultūriniu ornamentu. Marija pavaizduota su žalčių rangeliukais, dedančiais jai ant galvos karūną. Bažnyčioje yra 5 altoriai, 3 seni, orderinių formų ir šoniniai nauji, mediniai. Centrinis bažnyčios altorius itin grakščių proporcijų, harmoningai kylančių aukštyn formų, gana lakoniškos ir monumentalios architektūros. Ansamblį papildo du šoniniai švenčiausiosios mergelės Marijos ir švento Jono Nepomuko altoriai. Apie puskilometrį į pietus nuo Rudaminos bažnyčios prie kelio Kalvarija Lazdijai aukštoje kalvoje puikuojasi didingas Piliakalnis, menantis gilią istorinę praeitį, apipintas legendomis. Tenai, kur dabartinis yra Piliakalnis, seniau būdavo pelkė. Kai mūsų kraštus užpūlė švedai, jiems reikėjo įsitvirtinti. Tad Rudaminos dvarininkui liepė sukviesti visus baudžiauninkus, kad jie supiltų kalną. Vėliau švedų karaliai ant kalno pastatė pilį, o karo metu pilis sudegė, o kalnas įgavo Piliakalnio vardą. Šis didingas Rudaminos Piliakalnis traukia žmonės savo visą didybę, savo gražią gamtą. Čia vyksta daug šventių, Piliakalnis labai garsus. Jisai užima 22 hektarus ploto, kai matoma labai didelis plotas, 198 metrai virš jūros lygio, tai yra viena aukščiausių vietų Lietuvoje. Ir čia ne vienas piliakalnis, yra visa piliakalnių sistema, yra dar du piliakalniai, tai Elveriškių piliakalnis ir Gumbelių maišymų piliakalnis. Čia mūsų protėviai susikūrė tokią gynybos sistemą, kad apsisaugoti nuo kryžiuočių.
ir tie didingi piliakalniai dabar ir matosi. Šalia miestelio pasididžiavimo įspūdingo grožio Rudaminos piliakalnio kasmet vyksta tradicinės šventės – Joninės vasaros palydėtuvės Mindaugo karūnavimo diena. Rudaminos gyventojai įsitikinę, jog būtent ant šio piliakalnio ir buvo karaliumi karūnuotas Mindaugas. Yra iš mokslininkų iškelta tokia hipotezė, kad ant šito piliakalnio galėjo būti karūnuotas karaliumi Mindaugas. Ir mes irgi visi gyventojai įsitikinę, kad čia taip tikrai ir buvo. Žemai piliakalnio papėdėje kadaise spindėjo Bognerio ežeriukas. Čia 1941 vasarą rusų kareiviai suomių karo dezertyrai raudonarmiečių prižiūrimi sėmė iš Bognerio vandenį, pylė į cemento maišykles, suko jas ir darė įtvirtinimams medžiagą. Nu tai jie supranta, atsirado 40 metais, va. Dar 41 pradžioje da prie jų dirbo, o jų visas žodžių padarymas, pradžia visa, 40 metais jie. Va, jie juos pradėjo daryti, nu ir čia visa šita, kaip kad matosi, visa šita linija ir įstatyta nuo to laiko. Juos statė, supranta, tur rusų kareiviai. Va. Ir vienu žodžiu, nu kiek kalba buvo, tie kareiviai, reiškia, buvo kažkap tai iš tokio, kaip ir drausmės bataliono, dėl to, kad jie buvo suomių belaisviai. Suomijoje buvo, kada buvo su Suomijais karas, tai šitie vyrai, kur čia dirbo, tai jie, vadinasi, buvo paimti suomių belaisviai. Va. Nu ir jie tokie, čia buvo, taip kaip, nu, sakysim, kaip drausmės batalionas. Va. Ir jie, reiškia, čia buvo indarbyti, pas juos buvo civiliai inžinierai šitų bunkerų statybai. Jie turėjo specbrėžinius ir pagal tuos brėžinius, reiškia, dirbo čia jie, vienu žodžiu, akmenis mušė rankiniu būdu, viską jie kasė šitas duobės šitim bunkeram irgi rankiniu būdu. Rudaminos gyventojų Juozui Leskauskui savo rankų darbų teko prisidėti prie tuometinės bunkerių statybos ir esą užsidirbti nemenka pinigų sumą. Čia dirba labai civilių masiškai daug, nes jie labai brangiai mokėjo už darbą. Aš, pavyzdžiui, mėnesį laiko prie Eigulio su numeratorum, suprantat, medžius kap numeruoja. Va, malkom ten kam be buvo. Tai išvaikščiau ir aš parsinešau namo apie 500 rublių, tai motina sakė, tai kiek, sako, uždirbai? Taigi sakau, va, pundas pinigų. Ir jį kada pažiūrėjau, kad mano tokia suma pinigų, sako, vaikeli, kaip tu pavogi kieno. Va, ir aiškiai, ne, nu, 500, taigi baisūs pinigai tada buvo. Ta vasara prasidėjo karas. Vieni kareiviai žuvo savo pastatytose bunkeriuose, kiti laukuose nuo priešo bėgdami. Žmonės Bognerio vandenį paleido Rudamino supeliu ir ežero dugnas užėjo žolę. Liko tik duobė piliakalnio viršūnėje, suardytas pylimas ir apleisti kariniai tvirtinimai piliakalnio papėdėje. Nors Rudaminos miestelis ir nėra didelis, bet jame gausu lankytinų istorinių vietų. Pasak Lazdijų seniūnijos seniūno, dar vienas šios vietovės išskirtinis bruožas – geri ir nuoširdų žmonės. Čia nedidelis tas miestelis, 5 gatvės yra, yra paštas, yra 2 parduotuvės, yra mokykla. Ir čia gyvena 315 žmonių šiai dienai. O jis išskiria tuo, kad yra daug lankytinų vietų, kaip minėjau, piliakalnis, yra žydų kapai, yra rusų karių kapai, yra visa eilė rusų gynybos fortų, kuriuos statė prieš antrą pasaulinį karą, praktiškai nepanaudojo. Yra civiliniai kapai, taip pat garsi Šventos Trejybės bažnyčia. Nu, lankytinų vietų daug, kaip toks mažas miestelis, geri žmonės gyvena. Verčiasi žemės ūkio daugumoj, kiti važinėja Lazdijuose dirba.
Ir dar noriu paminėti, kad labai geri žmonės čia gyvena. Rudaminos miestelio gyventojai didžiuojasi savo vietovės istorinę praeitimi. Rudaminos pagrindinės mokyklos bendruomenės mokytojų ir mokinių iniciatyva veikia kraštotyros muziejus. Prieš 10 metų įkurti jį padėjo tuometinis parapijos klebonas Valerijus Rudzinskas. Darbas, žinoma, yra toks platus, daug reikia dirbti, tačiau kadangi mokiniai tikrai kraštotyros būrelio nariai labai daug, jie turi daug surinkę kraštotyrinės medžiagos, apie padavimus, legendas, užrašinėję senolių prisiminimus, toliau gatvių pavadinimus, iš kur atsiradę, kaimų pavadinimus, šeimos istorijas, genealogijos medžius piešia mokiniai. Žodžiu, darbas labai labai platus yra mūsų. Mokytojai čia veda pamokas, užklasinius renginius, organizuoja mokinių ir mokytojų darbų parodas, susitikimus su garbaus amžiaus miestelio gyventojais. Ypatingai domisi va, šitam kambarėlyje mažieji mūsų, kai darželinukai atvažiuoja iš Lazdijų ir iš kitų mokyklų. Jiems visi šitie daiktai yra svetimi, nepažįstami. Ir netgi tikrai 20 mečiai ir 30 metų, kurie turi, net ir tie kartais nesupranta, ką šitas daiktas yra panaudotas. Taip, kad negalima užmiršti to, ką mūsų tėvai, ką mūsų seneliai sukūrė yra ir kaip jie buityje, kokius jie daiktus naudojo. Rudaminos kraštotyros muziejuje yra 3 ekspozicijų kambariai. Viename kambaryje, šitame kambaryje, tai yra tokie seni daiktai, buityje naudojami daiktai. Antrame kambaryje ten jis yra didesnis. Ten jau yra šio krašto tokia istorinė dokumentinė medžiaga, mokinių surinkti darbai, aprašai įvairūs. Ir dar viename kambaryje, tai ten yra mūsų mokyklos darbuotojų, ten yra pjaustinėjimai ir kaimo žmonių darbai, rankdarbiai tokie. Yra mokyklinės uniformos, kurios dabar jau yra tik tai kaip parodai panaudotos. Yra tautiniai drabužiai ten patalpinti. Kraštotyros muziejuje saugomi per 500 autentiškų unikalių eksponatų. Kai anksčiau ganydavo karvės, tai kad karvės, anksčiau nerišdavo karvių, bet jas ganydavo, tai kad karvės nepasimestų, joms po kaklų pririšdavo virvutę ir šitą daiktą jos vaikščioja ir girdi, kaip piemenys girdi, kaip skamba ir žodžio žino, kurioje vietoje ta karvutė yra. Čia nepaprastas skambutis, čia kai piršliai važiuodavo pas merginas, vestuvės būdavo, tai va tas skambutis ir buvo vartojamas. Žiemos metu nešiodavo veltinius. Vyrai, moterys ir jaunimas nešiodavo. Tai čia forma ant jų, žodžiu, tie, kurie sugebėdavo, jie veldavo iš Vilnos, veldavo tuos veltinius ir žmonės nešiodavo. Pagrindiniai muziejaus pagalbininkai, Rudaminos pagrindinės mokyklos jaunieji kraštotyrininkai, teigia, jog savo laisvalaikį skirdami kraštotyriniai veiklai ne tik gauna istorijos pamokų, bet ir praktiškų kasdienėme gyvenime reikalingų žinių. Aišku, įdomi, mes gauname įvairiausių užduočių, gauname anketas, kurias prašoma užpildyti senyvesnių pagyvenusių žmonių apie visokius, apie mediciną, apie viską. Kartais sužinai tokių dalykų, kurių anksčiau nebežinojai. Sužinai apie senesnius gydymo metodus, kurie ir šiais laikais net kartais padeda. Tai yra labai, labai naudinga. Yra labai įdomu rinkti medžiagą, sužinai tokių dalykų, kurių tiesiog nebežinojai niekada. Ir tiesiog įdomu pabendrauti su senesniais žmonėmis. Dzūkės nuo seno garsėja ne tik skambiomis dainomis, bet ir darbščiomis rankomis. Rudaminos gyventojos Danutės Subačienės rankose gimsta spalvingi, begalinio kruopštumo ir lakios fantazijos sukurti įvairiausiai siuvinėti rankdarbiai. Staltysis nuovalačkas, jau kaip mes sakom, užvilkimus pagalbėm ir anklodėm ir servietėlės, paduškėlės jau dabar daugiausia siuvinėjo visokiais ir spalvuotais turi siuvinėtų ir ir dabar baltai siuvinėjom ir reškuoju. Nors jau būdama garbaus amžiaus ir ne pačios geriausios sveikatos, ponė Danutė dar ir šiandien neatsisako nuo pat ankstyvos jaunystės pamėgto užsiėmimo siuvinėjimo. Esą tai pats geriausias vaistas nuo visų ligų. Tik kad jau dabar jau rankos
jauni taip veikia adatą, nesilaiko jauni taip gražiai ir pasidaro tas darbas ir suderyti jau sunkiau spalvotis, jau akys nelabai mato, bet o, dar šaptepi vis tiek stomiu tas dienas senatvės. Likimas taip lėmė, kad 10 savo gražiausių gyvenimo metų Danutė Subačienė gyveno tremtyje, kur rankdarbėje sabuvė bene vienintelė paguoda sunkiame gyvenimo kelyje. Būdavo ten siūlų, nors neturėjom už ką pirkt labai, tai kelio susidedam, kad jau įvairesnių spalvų jau po tolikutę susidedam ir taip jau suvinėdavom, darydavom balto, tai buvo tokių pintų juostelių, tai rūbam kur džiaut buvo tokių šilkų traukta, tai iš to būdavo balto jau įsitraukiam ir suvinėjam ir va taip jau ir ten po viskio dirbdavomės. Įvairias spalviai siuvinėti rankdarbiai, kuriuose svarbiausia vieta užima gėlių motyvas, byloja apie jautrę menininkę sielą ir meilę gimtojo krašto gamtai. Kitos miestelio auksarankės Onos Čiškevičienės nepakartojimų rankdarbių kūryba įtaigiai kalba apie grožį ir sielos jautrumą. Man mezgimai, tai žinokit, turbūt neatmetamų laikų. Aš dar ir kaip mokiausi. Ir kiek baigus pradėjau pati dirbti kitur, tai aš sėdėdavau dar prie žibalinės lempos, pas mane buvo kambarį visur siuvinėta, visur mėgsta, visur viskas daryta. Atėjęs į tokius žmogaus namus, pasijunti patekęs į neįprastą aplinką, alsuojančią gerumu ir grožiu. Apsidarai aplinkui ir supranti. Čia gyvena jautrios sielos menininkas, žmogus, kuris sugeba ir trokšta kurti grožį, kuris nori ir moka ne tik įtaigiai apie grožį kalbėti, bet ir perteikia jį savo nepakartojamoje kūryboje. Aš negaliu man dabar sėdėti, man sunku man sėdėti, man turi rankos krūtėti. Man turi, aš televizorių žiūrau, aš visą tą mezgu. Anksčiau labai suvinėjau kryželių, suvinėjau, ten matysite yra. Yra kilimas vienas, antras uždingtas, trečias pakišta suvinėti, į pagalvytą suvinėjau. Nu viskas mano buvo, viskas suvinėta. Auksarankė mezgėja, jautri grožio vertintoja ir puoselėtoja, moka ne tik nuostabiai megzti ir suvinėti, piešti, kurti kitus rankų darbo stebuklus, bet ir kurti eilėraščius bei auginti gėles. Mano gyvenimas rankdarbiai ir mano gyvenimas gėlės. O jau pas mane gėlė žydė, tai nuo kelio čia, visur. Ir jau nuo ankstyvo pavasario prasidės snieguolės, baigsis kada užšalas. Ona Čiškevičienė mezga virbalais vašeliu siuvinėja. Prieraišumą šiam kruopščiam darbui esą išugdė jos tetos, kurios buvo verpėjos ir audėjos. Onutė prisimena, kad tetoms suverpus pakulas, ji pasivogdavo kamoliuką, nubėgdavo į dilgelyną ir mokėsi megsti. Tiesa, be jokių įrankio, tik pirštais. Nu, tetos tai buvo irgi auksarankės jos buvo, bet jos nesiuvinėjo, jos... Kaip nepasakyčiau, vaseliu mezgė labai daug, nes ten rankšlaščiai pagalvės, tai jau buvo su visokiais tais raštais, su visko jų mėgsto. Bet staklės visada stovėjo kambarį ir audė, tai visas mano darbas, pareinu iš mokyklos, Onutė šeivų pritrint, tai jau sėdėjo Onutė prie ratelio. Nu ir gerų siūlų neduoda man, norgi man duos gerus siūlus. O taip noriu pabandyti, kaip tos tėtos mezgė, tai kokių pakulų kamuoliuką gerą pasimu ant rankas. Nubėgu už tvarto indirgėlyną, nu ir su pirštais. Turbūt nėra nei vieno rankdarbio, kurio šia auksarankė nesugebėtų padaryti. Menininkė pasakojo, kad jai esą tekė net ir prakartėlę savo rankomis sukurti. Klebonas Rudzinskas darė kažkokią šventę, tada taip kalėdo. Sako, va, kaip dabar būtų labai gerai pasidaryti toj senoj klebonėje, pasidaryti prakartėlį, bet reikia kažkokio vaizdo, kažkokio namelio. Parnešiau prie klebonas popieriaus didžiausią lapą, čia stovė stalas, pasistačiau stalo tą lapą, nu ir piešt, kaipgi dabar tą prakartėlę padaryti. Vaitulionienė Marytė dirbo parduotuvėje, man davė to kartoninio popieriaus visokio, aš prisikarpiau to kartoninio popieriaus,
suklyjavau tą visą Betliejų, tą visą prakartėlę, nuėjau į balas, prisinešiau švendrių, prisidariau stogelius. Nunešiau, tai buvo paskirius jau. Nėra net abejonių, kad tokiam darbui reikia pašaukimo, meninės prigimties, subtilaus intuityvaus grožio supratimo, poetiško žvilgsnio į supantį pasaulį. Dauguma Onutės mezginių autentiški iš niekur nenužiūrėti. Ji pati kuria raštus, įmantrius ornamentus. Auksarankė mezginių iš rankų nepaleidžianti ne tik žiemą, bet ir vasarą. Keliuosi prie saulutę, gulu po saulutės. Jau prašventa, jau aš po langu sėdžiu. Jau aš dirbu, nes aš žinau, vasarą bus šiltesnės oras, jau aš turiu eit pas gėlės. Va taip, aš visas laikas dirbu, aš negaliu nedirbti. Paprastų kaimo moterų nepakartojamoje kūryboje menininko dvasia atvira. Ji lyg šaltinio vanduo, tyras ir skaidrus. Neužtenka nusiplauti rankas, norint jas priliesti prie mistinę gyvybę alsuojančių kūrinių. Reikia vidinės švaros. Reikia, kad širdis būtų atvira grožiui ir gėriui. Ačiū, kad šį pusvalandį buvote su mumis. Tikimės jūsų dėmesio ir kitą kartą kelionėse po nuostabųjį Dzūkijos kraštą, sutinkant vis daugiau vietos šviesuolių, savo nepakartojimų gyvenimo būdu, įkvepiančių geriems darbams ir savo gimtojo krašto meiliai.